namuose buvom labai nusiteikę, kovingai. Kažkiek pavyko išpildyti planą ir kai kada patekome vėl į dobeles su savo klaidom, bet pergalės priežastis, manau, pagrindinė yra, kad gan neblogai pataikėm iš tritaškių. 24-14, 58%, tai mums nedažnai tai pavyksta ir tas džiugina. Iš tikrųjų, šiaip gera kova buvo, gerai Pasvalys irgi kovojo. Super. Klausimai? Pirmoje pusėje toks tikras klaidų uraganas, 13 klaidų. Po pertraukos tik viena, kas lėmė tokį milžinišką skirtumą. Gal kažkiek išmuša iš vėžių tie keitimai yra ir iš tikrųjų susileidžiam jaunimo, neturim to papildymo dar, net važiavo. Ir vaikinai tie iš NKL atėjo, jie ir vakar, ir už vakar žaidė, ne už vakar, per 3 dienas 2 varžybas žaidė, ateina čia, vėl kitas tempas, kita ir pasimeta kažkiek. Ir aišku, ir kiti mūsų ten Pasvalys pradėjo naudoti tokią aktyvesnę gynybą ir prie pick and roll'o ir pradėjome sklysti, neprisitaikėm iš karto. Paskui jau susidėliojom. Šiandieną tiek Evaldas Šuolys sužaidė labai solidžias rungtynes, taip pat Stankevičius sumetė savo metimus. Tokį gerą impulsą pridavė su savo metimais. Nu, sakau, aš kaip visada nenoriu išskirti, aš komandą laimėjo. Kiekvieną dieną pas mumis gali vienas lyderis būti, kitą dieną kitas. Ir tiesiog džiaugiuosi už juos, kad gerai sužaidė, bet laimėjo šiandien komandą. Toje komandoje trūksta keletą žaidėjų dėl tų traumelių. Kokia ten situacija, kada galima laukti sugrįžimo ir to pačiu, kada jau Dorsis turėtų atvykti ir žaisti? Trauma pažiūrai, skylės pirštas yra kojos, trauma mažeika yra nugara ir tas Šaulys irgi iški traumuota žaidė, buvo su nugara problemų, Žygių irgi buvo su nugara, turim bedėlių su tom traumom, bet gerai, kad mes turim dublerių komandą, ateinamą padeda per treniruotės ir varžybose padeda. O naujas žaidėjas turėtų rytoj išskristi pagal viską, nes dabar sunkus tie skrydžiai yra, visokie testavimai, visa kita, tai galbūt antradienį atskris jau. Tikimės taip. Labas vakaras, na ką, turim pripažinti 3rd kartą pralaimėjimą šiam sezone Klaipėdos Neptūnui. Visos rungtynės jos yra skirtingos, bet mums visą laiką atomazga tokia pati, tai yra pralaimėjimas. Jeigu kitos rungtynėse polimas neleisdavo laimėti, tai šį kartą gynyba, nu, vėlgi aš sutinku, kad mesti iš 14-10 tritaškių po 2 kėlinių yra labai geras rezultatas ir tikrai ne kasdieninis rezultatas, bet iš jų berods 7 metė visiškai laisvi klaipėdiečiai, tai dėl to kažkaip kaltinti varžovų, kad jie gerai pataiko, tai tikrai būtų gėda, labiau reikėtų žiūrėti savo gynybą. O šiandieną, kaip sakau, matėsi jau po 2 kėlinių, kad laimės šiandieną ta komanda, kuri susitvarkys gynybui. Tai manau, kad tiek mes, tiek jie nesusitvarkėm, bet jų ta sukurta persvara ir leido laikyti rungtynės ir niekaip negalėjom, atrodo, ir tam 3rd kėlinį, ir atrodo, išlyginam rezultatą ir vėl atkarpa 5-0, 7-0 ir vėl įkrentam į duobę. Ta prasme, gynyboje, porą atakų mes neatsakom polime taškais ir tas skirtumas laikėsi. O gale, jau žinot, čia tie spaudimai, desperacijos, tie dvigubinimai kažkur padėjo, kažkur ne, bet pats bendras paveikslas turbūt čia nieko naujo nepasakysiu. Gynyboje 99 taškai, kai mes praleidžiam po 80 taškų ir taip toliau. Tai čia yra pagrindinė pralaimėjimo priežastis gynyba. Antroji mačo pusė tokia tarsi ir nepanaši save, jeigu pirmoje pusėje ir daug perimtų kamuolių iš provokuotos klaidos, tai po pertraukos tokio epizodo praktiškai ir neliko. Taip. Būtent kas galėjo tai lemti? Matote, mes pradėjom šiek tiek kitaip gintis, nes jeigu tu gauni per 2 kėlinius 10 tritaškių, tai vėlgi antroji pusė iš 10-4 pataikė, vėlgi 40% geras procentas Neptūno taip. Bet mūsų gynyba visai pasikeitė ir labai paskui atsirado daug klaidų. Negali, žinot, tikrai Branko yra labai geros formos, bet jis negali žaisti 34 minutės, kad ir kaip gerai jis žaidžia. Nu, trūksta mums šiandieną Džėjus, tarkim, gerai pradėjo rungtynės, paskui išsibauduoja, mes vėl sutrumpėjo tas Suliukas, bet jisai sutrumpėjo jau čia pačioj rungtynių pabaigoje. Bet vėlgi, nu, mes turim Milutinovičių su 2 taškais, nu, tragedija, per 17 minučių 2 taškai, nu, tai
Iš jo mes tikrai ne to norim. Karolius šiandieną, taip gal polime rungtynės neblogos, 9 taškai gynyboje tų klaidų. Ir sakau, ir tada gaunasi ta rotacija. Arvidas tikrai pabandėm kelias minutės, nes nu, tik tai bando grįžti į žaidimą. Tikrai jam dar nėra lengva ir mes čia į ugnį negalim mesti dėl jos sveikatos. Tai tos rotacijos ir pritruko. Kiek gali atrodyti tam Arvidui Šikšniui, gali prireikti laiko, kad... Oi, nežinau, ne medikas, žino, tai jis, ta prasme, sportuoja, pradeda jaus nuovargį, turim jį keisti ir taip toliau, tai čia žino, čia tikrai net nesiryšiu spėlioti iki pilnos formos, vėlgi supraskim, tai beveik ten išskyrus keletą rungtynių, kur žaidė po traumos, beveik 3,5-4 mėnesiai yra nežaidimo, tai užtruks. Atrodo, kad Neptūnas viena neparankiausių komandų, jums apskritai jau porą metų paskaičiau, kad Pasvalio pieno žaidės negali laimėti prieš Neptūną. Ir pats sakote, tos visos rungtynės vis tokios skirtingos, bet atomazga ta pati. Ko pritrūksta? Žinot, čia būtų labai smagu pasakyti sėkmė, nes tarkim, yra dalykų, prie ko tu rizikuoji, kam tu tarkim leidi daugiau atakuoti, kam tu neleidi, bet vėlgi nu, visi žinom, kad prieš, pavyzdžiui, žygį daug kas taip dengiasi kaip mes. Ir jisai, jeigu pažiūrėti statistiką paskutintų N rungtynių, jam tikrai nesisekė. Šiandien sumeta 2 iš 2 tritaškius prieš Pasvalį. Taip, tai, bet sakau, čia yra 2 tritaškiai, kur mes galim dėl mūsų rizikos prisimti, bet kiti 8 ir 7 tiksliau buvo pirmoji pusė, kurie buvo atiduoti. Tai nežinau, sunku pasakyti, kodėl yra tokie rezultatai. Ir sakau, jeigu atrodo, kad... Išanalizuoji rungtynės pralaimėtas ir matai klaidas ir tu stengiasi jas eliminuoti. Tai kaip sakau, jeigu tas paskutintas namie rungtynės pralaimėjom, nes polime negalėjom nieko atrodo susikurti, tai šiandien tas ir polimas, ta energija pirmam kelinį labai tokie atrodo, žinom, ką darom, žinom, kur norim, ką daryti ir tokia mintis yra. Ir kažkurio momentu mes taip, negaliu sakyti, kad keitimai, nes mes vėlgi tos startinio penketus keitaliojam dabar, modeliuojam taip, kad turim Paulių nuo suolo, Karolį nuo suolo, Tomą nuo suolo, tikrai stiprius, kurie gali žaisti startiniam penketį. Bet mums kažkaip tai tas ritmas dinksta ir paskui mes labai tokie sunkiai grįžtam atgal. Tai sakau, visos skirtingos rungtynės, o atsakymo vieno neturiu, gal šiai minutai tik tiek, kad 3 rungtynės žaidžiant, Neptūnas buvo stipresnis, turiu pripažinti. Gal kažkiek paguodos duoda tas momentas, kad pagerino šio sezono savo komandos rekordą rezultatyvių perdavimų, 30 atlikot, ar nelabai? Ne, žinot, nu, ir jie atliko 30. Taip. Tai, ta prasme, aš būčiau žiauriai patenkintas, kad atlikt daug rezultatyvių perdavimų ir laimėt rungtynės. Jeigu šiaip žiūrint tą klaidų skaičių, taip mes 13, polime kamuolius atkovom 8, jie 11, tai kažkur tai tie skaičiai nėra labai kardinaliai skiriasi. Bet kaip ir sakau, tokios rungtynės, jeigu tu neužčiopi tos atkarpos gynybinės, kad tu sustabdai varžovą, o tu tuo labiau atsilikinėjai švieslintėje, tai ta prasme, tai nu, laiminčiai komandai tas taškų lenktynės jam buvo šiuo atveju parankesni žaidimai.